Čia nieko, čia biškai mėlynumas toksai, ne? Jo, ir tai mokyklą neįsiu. Nacionalinės moterų krepšinio lygos šio sezono nugalėtojų titulas atiteko Kauno LKC Kauno komandai. Jonavoje vykusiame finalo ketverte kaunietės vienintelės nepatyrė pralaimėjimo kartėlio ir užlipo ant aukščiausio pirmenybių pakylos laiptelio. Pusfinaliai įveikusios Vilniaus BC Tiketos krepšininkės finale LKC Kauno žaidėjos 71-64 privertė pasiduoti ir Jonavos komanda. Kaunietės užtikrintai pirmavo beveik visų rungtynių metu. Tiesa, likus maždaug minutei iki ketvirtojo kėlinio pabaigos, Jonavos puolėja Akvilė Baronėnaitė tritaškių metimu sumažino savo komandos atsilikimą iki 3 taškų. Vis dėlto LKC Kauno krepšininkės Laura Želnytė ir Greta Tamašauskaitė taikliai realizavo baudos metimus ir šventė skambę pergalę. Naudingiausia sezono žaidėja pripažinta Greta Tamašauskaitė pelnė 24 taškus, atkovojo 6 kamuolius ir tiek pat jų rezultatyviai perdavė. Laura Želnytė pelnė 21 tašką ir atkovojo 9 kamuolius. Jonavos ekipoje Goda Ziutelytė pelnė 22 taškus, Akvilė Baronėnaitė pridėjo 20 ir atkovojo 13 kamuolių. Ką tu reiškia naudingiausias žaidėjos titulas? Visiems smagu gauti tą titulą. Dėl jo reikia sunkiai dirbti ir kai gauni tokį titulą, jautiesi pripažinta ir matai, kad tas darbas yra ne veltui. Nei biško neperginau, visų rungtynių metu jomis tikėjau ir iš tikrųjų su pasididžiavimu žiūrėjau, kaip jos juda link savo tikslo. Trenerė, ar nusivylusi esate, ar nelabai? Ne, tikrai nesu nusivylusi, kaip pernai buvom trečios, laiptelis aukštyn antros, kitais metais. Merginos prižadėjau, bus pirmos. Ko šiandien pritrūko pergaliai? Galbūt pirmoji žaidimo pusė suveikė jaudulys panelėms. Antra žaidimo pusė kaip ir stabilizavomės, bet, sėkmės, manau. Ar esi nusivylus po šito finalo? Na, žinome, kaip visada tikimės geriausio ir buvo aišku apmaudu, kad užėmėme antrą vietą. Bet tikėkime, gal kitais metais pasiseks ir užimsime pagaliau pirmąją, nes, kaip žinia, praeitais metais ši komanda iškovojo trečiąją, šiemet pakilome iki antros vietos, o kitais metais tikimės pirmos. Tuo tarpu mažojo finalo rungtynėse dėl trečiosios vietos pergalę šventė Vilniaus BC Tiketos komanda. Vilnietės be didesnio vargo 74-55 įveikė Patriočio ekipą ir finalo ketverte pasipuošė bronziniais medaliais. Tiketos komandai išsiskyrė 23 taškus pelniusi Gytė Urniežiūtė. Patriočio ekipoje 10 taškų pelnė Jurgita Šiekštaitė. 4 metai, 3 vietos, 3 finaliniai ketvirtai, šiandien išvargom 3 vietą, nes šiaip ne taip. Kas tave čia įkišo? Treneris. Treneris tave įkišo. Skriaudžia. Ir ilgai sakė laikyšia? Ilgai. A kodėl už ką? Nežinau. Tai kad tu gerai žaidėjai. Bet tai matai, Džiaugsmo yra užtektinai? O nematot, pažiūrėkit ošiam. Nusiprausim dar daugiau ošiam. O šiandien kur ta šventė dar drieksis Vilniui? Vilniui. Keturi, tu užsisakė kokią salytę? Užsisakysi, vėl neturim. Mūsų komanda yra tai šeima, tai ir visiems reikia padėkoti. Tai padėkokim dabar tokiu vienu dideliu. Vilniaus! Tikėta! Vilniaus! Tikėta! Niekad nelaikiau.